Ilgametis Lietuvos krepšinio rinktinės kapitonas Robertas Javtokas po šio sezono baigs karjerą. 36 vidurio puolėjas apie tai pranešė interviu Žalgirio TV. Paskutinės rungtynės Javtokas gali sužaisti penktadienį, kai Kauno Žalgiris priims Panevėžio Lietkabelį. Pergalės atveju žalgiriečiai taptų čempionais, o Javtokas užsimautų jau 9-ąjį LKL čempiono žiedą. Buvau jau mintyse priėmęs prieš patį sezoną, kad šis sezonas man bus paskutinis. Sezono metu tikrai įsitikinau, kad jis turi būti paskutinis ir esu apsisprendęs, priėmęs sprendimą, kad tai bus mano paskutinės varžybos. Noro dar užtektų ir noro ir atrodo kartais viduj, kad dar gali, bet kūnas duoda savo signalus, plus trenerių pasitikėjimas parodo vėl savo galimybes ir to rezume tikrai įsitikinęs esu, kad tai turėtų būti paskutinis sezonas. Pergalės vienos tikrai nėra, tai tiesiog yra visa karjera, kai ateina į galą, tiesiog atsimeni, kad visas tas laikas buvo superinis ir kai jisai baigės skaudu, tačiau tai žinai, kad anksčiau ar vėliau įvyks. Didžiulė jam pagarba, iš tikrųjų ir asmeniškai buvo labai ryški asmenybė, sakykime, ypatingai savo jaunystės metais, žinom jau tos skrajojančio Olando sugebėjimus. Na, iš tikrųjų, ir kaip pasiaukojančio sportininko, žaidžiančio sukandus dantis, ten po traumų atsimenu pasaulio čempionatą, tai tikrai vertino, kaip ir visus, vertino labai aukštai ir tikrai didžiulė pagarba.